Nu ką, malonu, kad esam kitame etape, malonu, kad tiesiausių kelių. Tikiuosi, kad po laisvos dienos sugrįšim su daugiau energijos ir užsivedimų, nes būtent pusfinalį ir finalį reikia žaisti geriau. Klausimą. Du mačiai paėliui, kokie buvo didžiausi akcentai, kad paskirstyti jėgas per juos? Akcentai buvo tie patys, žais gerą krepšinį, kaip sakant, atsinešti į darbą 100%, nes esam profesionalai. Nemanau, kad tai labai pavyko. Irgi buvo akcentas labai lyderių neperžaisti, taip kad šitas gal kažkiek gavosi. Norėjosi, kad jaunimas truputį daugiau pažaistų, bet žaidžia tie, kurie nusipelnė. Ir šito klausimu labai nusivylęs, nes galvoju, kad turi jaunimas duoti daugiau, ypač iš energijos pusės. O sakau, reikia sugrįžti ir padirbėti kažkiek, tai vėl iš naujo užsikurti, nes laukia rimti varžovai. Iš jaunimo kažkas ypatingai nuvylė, kažkokia nesugrįžė? Aš pavardžių neminėsiu, bet jūs irgi žiūrit rungtynės. Vienas senas žaidėjas Rokas Jokubaitis, matėme nuotrauką, tik tai operaciją jam padaryti, apie sambumą? Nežinau dėl Roko. Angina. Angina. Būtų operacija rimtesnė, būčiau žinojęs, bet nežinau. Jis įžaidėjęs, jam reikia daug vadovauti, tai turbūt gerklę prareikia. Jau nėra anginas? Jau išoperuota 8 kartus. Kadangi nelabai daugiau ką paklaus galim, tai paklausim. Tai nereikia klausti. Tik kad laiką pratemtų. Kokia prognozė būtų NBA superfinalo? Kas pateks į superfinalą? Galvoju, Golden State ir Bostonas. Nereikia klausti klausimų, tik atklausti. Gerai, viso. Gerai, jeigu rungtynės apibendrint, tai liktai žaidėm, buvom žaidime, manau. Išskyrus antro kėlinio gale, kai atsipalaidavome, negrįžom į gynybą ir, manau, per vieną minutę kokį Žalgiris pabėgo atkarpa 10-0. Bet šiaip Žalgiris laikė iniciatyvą visą laiką, stengiasi pabėgti, mes stengiamės neduokti jiem pabėgti. Tokia ir situacija. Ar galėjo komandai kažkokį įtaką padarytas streikas, galėjęs būti, bet neįvykęs? Aš apie tai nieko nežinau. O žaidėjai kažką kalbėjo apie tai, kad tokia situacija blogai yra? Na, jūs manęs klausėt, dabar nežinau net ką atsakyti, aš prieš rungtynę stengiuosi atsiriboti nuo visų internetų, tik tai prieš atėjęs į salę kažkas sužinojau, kad kažkas kažką rašė, kažkas kažką sakė. Prieš rungtynės paklausiau žaidėjų, vieną klausimą uždaviau, kuris man išgirdau atsakymą, paklausiau, ar pasiruošę rungtynėm visi, sakė, pasiruošę, nėra problemų, ką man gilintis, aš esu toks pats darbuotojas kaip ir jie ir kas ten buvo, nebuvo, gal nesigilinau, tiesą sakysiu.